trečiadienio info studijoje žiūrėkite. Nerimsta ginčiai tarp medikų ir pacientų. Kokios paslaugos medicinoje mokamos? Į Šiaulius vėl atkeliauja prancūziško meno gerbėjų pamėgtas festivalis. Daugėja vagysčių, policija sako, kad gyventojai ir šalies svečiai turėtų būti atsargus. Labas vakaras, Šiaulių televizijos eteryje trečiadienio infostudija. Vis dažniau pasigirsta ginčių dėl mokamų medicinos paslaugų. Pacientai kaltina medikus pasipiningavimu, tuo tarpu gydymo įstaigos ginasi, kad pacientų neapgaudinėja. Vienas toks ginčas kilo ir Dainų poliklinikoje. Viena aktualiausių ginčių temų pastaruoju laiku – kokios paslaugos medicinoje mokamos. Štai du moksleiviai, brolis ir jo jaunesnės sesutė sunegalavo. Įkandus vabalui vaikams atsivėrė pūliniai, prireikė medikų pagalbos. Dainų poliklinikoje vaikams pūliniai pašalinti. Tačiau tolesni medikų veiksmai mama išvedė iš pusiausviros. Vaikams nuėjusi perišimus, pasak mamos, pareikalauta, kad vaikai turėtų savo tvarsliavą. Poliklinikoje paprasčiausiai vaikam padarė pūlinių atvėrimo operacijas. Ir gražioj formai pareikalavo atsinešti savo pleistrus perišimam. Nelabai besuprantu, kam tada mes mokame už ligonių kasom nemažus pinigus, kad netgi pleistrus nešamės patys. Jau švirkštus vaistus nešamės, bet tai... Taip išeina, kad mes už savo sumokėtus pinigus tik išlaikom didžiulį gydymo įstaigų šitą aparatą. Bet gydymo įstaiga sako, kad jūs nepirkot tų pleistrų. Kaip ten buvo? Aš nepirkau pleistrų, bet kiekvieną dieną būdavo prašoma atsinešti pleistrus, kur jūsų pleistai. Paauglius tvarščiusi slaugytoja sako, kad mergaitė ne taip kažką suprato. Esą pleistro atsinešti nebuvo prašyta. Nuėjau pas gydytojo į kabinetą ir ateinu, tą mergaitį pradėjo vat šitaip pliešytis, saka skauda. Ir paskui, kai atėjo, aš tada su eteriu paimau, paliau, kad neskaudėtų, nuėmiau. Ir paskui jis sakavo, gal jūs turit savo pleistrą? Nes yra visokių pleistrų, kurie prikimba, kurie neprikimba. Kiti atsinešė savo pleistrą, saka, aš noriu būtent savo. Tai daugiau nieka ir aš daugiau niekad nei trečią kartą, nei ketvirtą jos neklausiau. Mama sako, kad situacija buvo kitokia. Dabar savo, bet rytoj būtinai atsinešat savo. Mes dabar uždėsim savo, iš atsargų paimsim ir rytoj mes atidėsim jūsų jau. Kilo konfliktas, kuris persikėlė ir į poliklinikos direktoriaus kabinetą. Tai kaip čia galiu išsivysti taip, kad jinai suprato, jog reikia atsinešti pleistrus? O aš to padaryti negaliu ir nepasakysiu. Ką jos ten su mane pasakyti, ką tam dukra sugalvojo mamai pasakyti. Gydymo įstaiga sako, kad jūs kažką netaip supratot. Jums buvo tik tai pasiūlyta nusipirkti geresnius, kurių nekompensuoja ligonių kasos. Ne, paprastų pleistrų. Ir direktorius pasakė labai aiškiai ir labai grubiai, kad jūs privalote. Privalote prisidėti prie gydymo, kadangi mes neturime galimybės pirkti visiems pleistrų. Nu, paskui jisai pasitaisė, sakė, buvo klaida padaryta ta, kad vienu žodžiu paprašyta iš vaiko. O šiaip absoliučiai visi privalo nešti savo pleistrus. Nors su paauglių mama apie neva paramą medicinai kalbėjosi poliklinikos vadovas, konfliktą gesinti teko jo pavaduotojai. Jis sako, kad tai pavadintų ne medikų progą palupikauti, o tiesiog nesusipratimu. Nemalonumas, žinoma, nemalonu tiek darbuotojai, tiek įstaigai nemalonu ir pačiam pacientui iš tikrųjų nemalonus išgyvenimas, bet situacija tokia, kad mes teikiam iš tikrųjų nemokamas paslaugas ir įstaiga aprūpinta visomis priemonėmis ir tiek teisės aktai, tiek direktoriaus įsakymo nėra, kad pacientas turėtų atsinešti papildomas priemonės, kad būtų procedūra atlikta. Todėl nemalonus atvejis.
Ligonių kasos sako, kad Varsliava nemokamai turi suteikti medicinos įstaigą, matam lėšų skiriamai iš ligonių kasų. Išimtis yra tik tada, kai tvarščius pageidauja pirktis pats pacientas, pavyzdžiui, neperšlampančius pleistrus. Šiuo atveju ligonių mama to nepageidavo. Jeigu pacientams kyla klausimų dėl mokamų gydymo paslaugų, jie gali kreiptis į ligonių kasas. Jeigu užmokestis už paslaugas ar gydymo reikmenis buvo paimtas neteisėtai, pinigai pacientui grąžinami. Šiaulių rajone tęsiasi klojimo teatrų tradicija. Mėgėjų teatrai iš visos Lietuvos šį savaitgalį ir vėl susirinks įspūdingoje Kurtuvėnų aplinkoje, kur vyks jau 16-asis Respublikinis klojimo teatro festivalis Kurtuvėnai 2016. Apie išskirtinį ir nuotaikingą šventę kalbame su Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro direktore Jovita Lubienė ir festivalio organizatoriumi Zenonu Gestautu. Labas vakaras. Labas vakaras. Na, tai pristatykite galbūt šių metų festivalį, kuo jis bus ypatingas, kuo jis kitoks. Kurtuvėnų festivalis, kuris šiais metais vyks jau 16 kartą, mūsų nuomonė yra kiekvienais metais ypatingas, turbūt nuo pat savo atsiradimo pradžios. Norėčiau keletą žodžių apie idėją, kodėl būtent Kurtuvėnuose tai buvo pradėta daryti. Legendos ir tikroji istorija pasakoja, kad dvarą statęs ir svirną statęs Nagurskis dar Baudžiavos laikais jau mylėjo teatrą ir spaudžiauninkais rengdavo scenas ir vaidinimus. Užfiksavę šitą momentą, kultūros darbuotojai nusprendė, kad šitą tradiciją reikėtų atgaivinti, nes ir patys medžiai, pačios auros ir piliakalnis ten turėtų mums leisti tai daryti. Ir šita idėja tikrai labai pasitvirtino. Festivalis organizuojamas jau 16 kartą, jis yra ir tarptautinis, ir respublikinis, ir kiekvienais metais pakviečiantis vis naujus, įdomius, gražius, žiūrovams patrauklius spektaklius ir įvairiausių kitokių idėjų ir minčių, pritraukiantis ir įgyvendinantis. Dar ką labai norėčiau pabrėžti, kad šitas festivalis yra unikalus tuo, kad jis sujungia bendram šventiniam atlaidų, Švento Jokūbo atlaidų savaitgaliui Kurtuvėnuose visus ten gyvenančius ir nuo kolektyvo organizacijų iki paprastų žmonių, mielai prisidedančių ir visų laukiančių atvykstant pas juos į svečiuose nuostabų į Kurtuvėnų kraštą, nuo įstaigų, organizacijų iki individualių žmonių. Kalbant apie šių metų 16-ąjį Respublikinį klojimų teatrų festivalį Kurtuvėnuose, jis yra kiek išskirtinis. Pirmą kartą jo metu organizuojame ir konkursą skirtą Povilo Višinskio prizui laimėti. Na, o spektakliai, kurie prasidės jau šį šeštadienį, kviečia maloniai nuo 17 valandos į Kurtuvėnų ratinę, kur įvyks iškilmingas festivalio atidarymas ir po to parodys spektaklius Joniškio rajono Gasčiūnų kaimo bendruomenės teatras Kitaip, kur parodys Kazio Binkio inscenizacija Tamošius be kepuris. Po to pasirodys Radviliškio Alksnupių kultūros namų teatras su Sofijos Kimantaitės Čiurlionienės komedija Pinigėliai. Ir užbaigs šią dieną teatrų pasirodymus Kurtuvėnų folkloro ansamblio Kurtuovė vaidintojų grupė su spektakliu Juozo Grušo Nenuorama žmona. Na, o po to pirmą kartą organizuojame tokią naujovę teatrališką naktį, kuri pirmą kartą ir tikim, kad pritrauks daug žiūrovų, kuri prasidės nuo 21 valandos, kurios metu koncertuos Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro puikus kolektyvai, tai grupė Neto, choras Melomanai ir dueto improvizacijos. Prie universalaus daugiafunkcijo centro vyks jaunimo diskoteka, kurioje dainuos žinomas dainininkas Deividas Bastys ir ves diskoteka didžiai mylę. Na, o dar išskirtinis toksai koncertas vyks bažnyčioje be 15:11, tai koncertuos šiauliškių grupė maestro Vaičiulionio Arts Vivo. Ir 24 valandą šventinis fejerverkas. Va, tokia bus teatrališka naktis. O 31 dieną visus kviečiame vėl pirmiausia į Švento Apaštalo Jokūbo bažnyčią, į atlaidus, o po to jau pasirodys taip pat daug spektaklių. Tai spektakliai iš
Anykščių, Pasvalio, Kretingos, Bazilionų ir Aglonėnų. Na, o kuri dalis festivalio tuo desertu galėtų būti pavadinta, ką labiausiai rekomenduojate pamatyti žiūrovui? Aš tai sakyčiau, kad tai yra dienas, savaitgalis desertas. Taip, ir savaitgalį praleisti Kurtuvėnuose, kai būtent šiauliškiams pabėgti nuo to miesto triukšmo, nuo tokio kvapo miesto, tiesiog manyčiau, kad verta pabūti šiame festivalyje tiems, kurie yra pasilgę gamtos, pasilgę to tokio tikro dvasinio katarsio, ūktelėjimo, pasibuvimo. Iš tikrųjų, tokio tikrumo, o ne tokio vat šou ir taip, kad mes tikrai kviestume visus praleisti savaitgalį Kurtuvėnuose. Dėkui. Ačiū. Dėkui jums. Toliau info studijoje. Jau kitą savaitę Šiauliuose prasideda tradicinių tapęs festivalis Šiaulių Monmartro Respublika. Visus dailės, muzikos ir poezijos gerbėjus festivalis suburs jau 13 kartą. Šiemet sulaukta ypač daug dailininkų. Į plenerą po atvirų dangumi jų susirinks apie 30. Nors organizatoriai sako, kad šiemet festivalis tradicinis, tačiau žada ir naujovių bei staigmenų. Šiauliuose rugpjūčio 3-ąją startuoja jau 13-asis prancūziška dvasia ir bohema dvelkiantis festivalis Šiaulių Monmartro Respublika. Šiemet visi prancūziško meno gerbėjai kviečiami į jį trumpu, bet iškalbingų šūkių – meilė. Svarbiausias festivalio akcentas – tarptautinis dailininkų pleneras po atvirų dangumi. Beveik 30 menininkų iš Lietuvos ir kitų pasaulio šalių kurs savo miesto viziją. Na, o kūrybinį procesą galės stebėti visi norintis. Organizatoriai sako, siekiantis laikytis festivalio tradicijų, tačiau kasmet įnešti ir vieną kitą naujovę. Šiemet naujieną ant laiptų galerijos pastato vyksantį šviesų ir video projekcijų performansas. Tai bus video projekcija sode, apšviestas visas pastatas, tai turėtų būti meninis apšvietimas, ne tik tai, kad apšviesti, bet meninis apšvietimas. Na, o kadangi tai yra Bugailiškio namas, senasis pastatas, tai ypatingai prasminant tą namą, tą vietą, galbūt atsiras su laiku žmonės pamatys ir pradės judinti tuos, nuo kurių sprendimų priklauso, kad reikia Bugailiškio namui, tai vietai, renovacijos. Šiemet festivalio atidarimas bus neįlinis. Siekdami įprasminti meilės savoką, organizatoriai paprašė žinomo Šiaulių menininko Kazio Bimbos pagalbos. Tad atidarimo metu bus pristatytas jo darbas, kuris simbolizuoja meilę tiek žmogui, tiek menui. Tačiau koks darbas tai bus, organizatoriai neatskleidžia, sako norintis palikti intrigą. Jūs esat girdėję, sakykime, Vilniui apie stebuklingąją plytelę. Taip. Ar jūs esat girdėję Vilnių? Ta plytelė jau turi sekėjus Tbilisi ir Šanchajai. Ar jūs esat girdėję apie Vilniuje meilės oboliuką? Va, tai visi tie dalykai, skelbus meilę, veikia ir mus. Bet kitas dailininkas, kitas kūrėjas, kita vieta ir kiti tos idėjos puoselėtojai. Todėl tai bus ne oboliukas ir ne stebuklinga plytelė. Per visus gyvavimo metus festivalis jau turi ir savo gerbėjų ratą. Organizatoriai sako, kad tai nėra masinis populiarusis festivalis, kur groja tranki muzika ir susirenka tūkstančiai žmonių. Svarbiausia, kad čia ateina tie, kurie tikrai neabejingi menui. Tai nėra tas festivalis, kur suvažiuoja visa Lietuva, gyvena palapinėse, nepraina pro alų ir pro dūzgiančius muzikos ten tuos kolektyvus. Tai visiškai neta, tai yra ramybės, tokio klasikinės muzikos geros, tapybos. Argi reikia ten, kur yra dailė, kur yra muzika, ar reikia didelio triukšmo, ar reikia labai daug žmonių, ar reikia... Žmonių reikia tiek, kiek kuriem reikia. Kadangi šiemet festivalio šūkis meilė, tuo pačiu tai ir tolerancija. Siekdami parodyti, kad meno nevaržo nei tautybė, nei rasė, nei pažiūros, organizatoriai pirmą kartą kviečia į festivalį sirų tautybės menininką. Dailininkas Mait Kara šiuo metu turi pabėgėlio statusą ir gyvena Vilniuje.
Šiaulių fotografijos muziejuje rengiamos diskusijos apie senąją fotografiją ir istoriją. Šiauliečiai turėjo retą progą susitikti su užsienyje kuriančia jauna menininke. Fotografijos muziejuje senosios fotografijos gerbėjai susitiko su Jungtinėje karalystėje gyvenančia lietuvių menininke, viena iš parodos požiūris į senovinio fotografijų autorių Indrė Šerpytytė. Kaip teigia fotografijos muziejus, jaunos autorės kūriniuose nagrinėjami atminties traumų ir praradimų klausimai per Lietuvos pokario ir dabartinę istoriją. Menininkė pristato savo mintis, kaip jį Lietuvos istoriją mato per Grūto parką. Paroda įdomi yra todėl, kad yra požiūris į senovinę fotografiją ir Lietuvos istoriją ir Lietuvos fotografijos istoriją. Tai, man atrodo, tai yra labai įdomi fotografijos paroda. Kas nuotraukose, kokie tie istorijos akcentai? Mano darbai tai yra apie KGB kaip kritimą apie Grūtos parką. Ir kas įvyko ir ką Grūtos parkas reprezentuoja. Anot menininkės, tai, kad jį užaugo ne Lietuvoje, suteikė jai galimybę kritiškiau pažvelgti į gimtosios šalies istoriją. Aš nekomentuoju, ar gerai ar ne, aš tiesiog klausiu klausimus, ar gerai ar ne ir ką tai reiškia mums. Ir mes turim tos klausimus klausti, nes tai yra mūsų istorija ir kaip mes žiūrime į praėjusią istoriją. Fotografijos muziejuje šiuo metu veikia Vito Luckaus fotografijos centro kuruojama paroda Požiūris į senovinę fotografiją, kurioje eksponuojami 13 skirtingų kartų Lietuvos bei užsienio autorių darbai. Luckaus fotografijos centro vedėjas sako, kad tai asmeninių, privačių ir istorinių archyvų atspindžiai, tokie kokius mato autoriai. Faktiškai prieš užris nepriklausomybės ir kai žmonėm natūraliai ateina poreikis kažkaip tai refleksuoti tą, kas buvo užgniaužta, kai negalėjo iš tikrųjų kalbėti labiau apie praeitį, apie savo kažkokias asmeninės traumas, šeimos traumas, šalies traumas. Tai tuo metu turbūt visam regione, visoje Sovietų sąjungoje vis daugiau autorėjome kažkaip kritiškai žvelgti tą savo praeitį, su jis nebebuvo to idealizavimo. Lankytojai parodoje gali išvysti ir Šerpytytės darbus. Tai antrasis fotografijos muziejuje organizuojamas susitikimas su šios parodos autoriais. Kągi tiek naujienų šiandien, ramaus vakaro su Šiaulių televizija, o infostudija darba tęs rytoj tuo pačiu metu. Juozo ir Žalės diena prasidėjo įprastai, nuo kelionės į ganyklą. Vakarop Juozas skubėjo parsivesti Žalę namo ir nutarė sutrumpinti kelią. Taip Žalė ir nebesulaukė Juozo. Ar buvo verta skubėti? Per 4 šių metų mėnesių Šiaulių apskrityje pradėti 458 ikiteisminiai tyrimai dėl vagysčių. Nors lyginant su praėjusiu metu tuo pačiu laikotarpiu bendras vagysčių skaičius sumažėjo, tačiau jos ir toliau sudaro apie 20% visų Šiaulių apskrityje užregistruotų nusikalstamų veikų. Pastaruoju metu padaugėjo vagysčių iš sodybų ir sandėliukų, iš automobilių, taip pat dviračių vagysčių darbuojasi ir kišenvagiai. Nemaža dalis šių nusikalstamų veikų įvykdyta dėl gyventojų nerūpestingumo bei nepakankamo dėmesio savo turtui. Pareigūnai sako, kad neretai patys gyventojai vagims pateikia informaciją apie save, o socialiniai tinklai vagims tikras informacijos lobynas. Žmonės dabar ypač populiarios yra informacinės technologijos, daug kas naudojasi Facebookais, messengeriais ir išvykę žmonės iš namų dalinasi įspūdžiais, būdami užsienio šalyse, kažkur toliau iš namų ir tai puikiai terpia vagims. Sekti, ar jūs esate namuose, ar jūsų turtas apsaugotas ar ne. Na ir puikiai galimybė vagišiams pasidarbuoti jūsų namuose. Štai pavyzdys, kad per didelis pasitikėjimas internetiniais draugais baigėsi labai liūdnai. Neseniai daug turto netekęs žinomas rūbų dizaineris sako, kad būtent socialiniai tinklai padėjo vagims. Ir Facebook'e buvo, šiaip mes patalpinom nuotraukų iš tų lenktynių. Paskui, aišku, aš jas ištryniu, nebėra jų. Tai
Vagys tikrai žinojo, kad namai tušti. Tai jie labai drąsiai ėjo čia. Manau, būtent tas buvo motyvas, kad žinojo, kad jie tušti per socialinius tinklus. Policija sako, kad gyventojai pagaliau turėtų išgirsti gal jau 100 kartų kartotą informaciją, neskelbti apie save per daug viešai. Tai mūsų patarimas atlieka kažkur tai važiuojant, nesireklamuoti, kad jūs esate vienoje ar kitoje šalyje, galbūt išjungti Facebook'o funkciją, kad, kuri rodo, kurioje vietoje jūs esate šiuo metu. Nu, taip apsunkinant vagišiams jų darbą. Dar viena vieta, kur Šiaulių krašte siautėja vagys, tai Kryžių kalnas. Pasirodo, vagių taikiniu tapo užsieniečiai. Keista, tačiau lietuviai ten praktiškai nenukenčia. Yra, turime duomenų informacijos, kad užsieniečiai gali būti tenais apgaulės būdu, iš jų išviliojami pinigai, piniginės dokumentai. Keletą tokių turime kreipimuose į mūsų įstaigą, bet policijos dėka ir Kryžių kalno darbuotojų dėka, kurios merginos, kurios dirba informacinėme centre Kryžių kalne, pavyko tiem turistam atgauti dokumentus. Žinoma, pinigų jau nebebuvo. Policijoje dirbam, to klausimu ieškome tų kišenvagių. Ir jeigu žiūri mūsų reportažą užsieniečiai, tai patarimas būtų saugoti savo pinigines ir neužkipti ant kišenvagių kabliuko. Artimiausią parą sulauksime ir lietaus, ir šilumos. Naktį iš trečiadienio į ketvirtadienį giedra, kritulių sinoptikai nežada, oro temperatūra sieks 17 laipsnių šilumos. Pirmoje dienos pusėje švies saulė, tačiau popiet apsiniauks. Iš atslinkusių debesų turėtų smarkiai palyti, galime sulaukti ir perkūnijos. Aukščiausia numatoma temperatūra dieną sieks 26 laipsnių šilumos.